Что бежит она. Imagine there no heaven. It's easy if you try. No hell below us. Above the sunlit sky. Imagine all the people living for today. Do you hear? I am great, I a dreamer, but I know it's only one. I hope someday you will join us, and the world will be as one. Imagine there's no country, and isn't hard to do. Sveiki. Mano vardas Justinas. Aš noriu jūsų paklausti, koks jūsų vardas? Vidmantas. Vidmantai, labai malonu. Aš noriu jūsų paklausti, kaip didžiulis Beatles ir Johno Lennono ir visko, kas susijęs su jais fanas. Štai yra labai labai sunki daina ir yra labai labai stipri savo žodžiais ir visko, ar ne? Taip. Ir žmogus, kuris ją dainuoja, jam turi kažką labai labai stipraus reikšti, ar ne? Tai ką reiškia ši daina jums, kad jūs ją pasirinkot? Man ši daina tai buvęs mano gyvenimas. Kad mums buvo nusispjauti ant komjaunimų partijų ir taip toliau. Ir mes sakome, hipiai balio! Ir mes taip ir gyvenam, kaip jis dainavo. Tai. Nu, hipiai dar yra ir laisva meilė, ką jūs į tai? Nieko prieš. Toks gyvenimas buvo. Solevi. O dabar koks gyvenimas? Dabar rimtas. Ką reiškia rimtas? Šeima. Darbas. Koks? Choreografas. Rimtai? Ne. Rimtai jūs choreografas? Taip, nesvarbu, kad aš toks slambokas. Ne, ne, aš visai ne dėl to stebiuosi. O jūs turit kokį nors kolektyvą savo? Ar? Taip, aš dalyvauju kitam projekte. Šokio revoliucija. Perėmė kitą etapą. Jau tada jie tegu prakaituoja, o aš dabar jau prakaitavau šiandien. Na, tai o šokio revoliucija jūs pats ar jūsų kolektyvas? Ne, mano kolektyvas. Supratau. Aš užkulisiuosi. Dabar niekas nežino apie tai, čia yra paslaptis. Nei žmona, nei sunus, niekas, absoliučiai. Ir amerikiečiai, nepykit ant manęs, mano dukra. Jie nežino, kad jūs dalyvaujat? Ne. Nieko nėra su jumis šiandien. Oba. Pasakysiu, kad buvau ne seminare, o buvau. Aš tai jūs labai labai noriu pasveikinti. Jūsų komanda perėjo į kitą etapą šokiuose, o jūs akivaizdu, kad perėjote į kitą etapą čia ir dabar jums beliks tik tai pasirinkti, pas kurį mokytoją nueiti. Ar jūs jau turit kažkokių vizijų, pas ką labiau norėtumėt eiti, ar žinojot ateidamas čia? Aš žinojau, kad bitlomanas yra vienas pas jūs. Ponas Justinas. Tai jūs renkatės mane, ar ne? Taip, ne. Yes! Yes! Jūs neliepsit man dainuoti šoką basą sarganai? Nebūtinai. Ačiū labai. Wow. Pone Zimbalai, aplodismentų jau galima. Sveiki atvykę mano komandą, aš jūs palydėsiu. Tai kaip suprantu, jūs turėtumėt bitlų dainų daugiau, ar ne? Turiu visą sąsiną. Visą sąsiną. Programai?